Pačiame Vilniaus senamiesčio centre, vos už kelių žingsnių nuo rotušės aikštės, jūsų laukia 18-ame amžiuje statyti Chodkevičių rūmai su turtingomis meno kolekcijomis ir autentiška prabanga alsuojančių interjerų. Mūsų tautiečiai keliauja po visą pasaulį atsivėrus sienoms. Mes lankomės Italijoje, Prancūzijoje, žiūrim Versalį, Ermitažą, nukeliavome iki Ermitažo, o labai nedaug vilniečių žino, kad pačiame senamiesčio centre yra puikiausi rūmai, priklausė didikams Chodkevičiams. Ir kad čia mes turim lobyną, Lietuvos dailės lobyną. Chodkevičių rūmuose virtusiuose Vilniaus paveikslų galerija be autentiškų baldų, interjero detalių ir kitų taikomosios dailės eksponatų, kaip ir dera, karaliauja tapybos darbai. Čia galim pamatyti pirmo Vilniaus universiteto profesoriaus Pranciškos Smuglevičiaus darbus. Čia susipažįstam su nuostabiais Chodkevičių rūmų interjerais. Į mus žvelgia portretai žymiausių 19 amžiaus Vilniaus universiteto profesorių. Šie paveikslai ilgą laiką kabėjo Vilniaus katedroje. Uždarius katedrą ir grąžinus tikintiesiems, buvo dilema, o kurgi meno vertybės, kurgi tas geriausi mūsų darbai, kur jie turėtų keliauti ar uždaryti fonduose. Ir buvo priimtas sprendimas gražų ansamblį didikų Chodkevičių rūmų perduoti Lietuvos dailės muziejui. Žiūrovai matys baldus 19 amžiaus, štai prieš mus laikrodis, sukurtas prancūzų laikrodininkų. Tai, kas buvo 19 amžiuje. 19 amžiuje labai populiaru, buvo madinga įvairūs labdaros koncertai. Tai ši tradicija tęsiama. Čia vyksta koncertai, poezijos vakarai. Šiuose rūmuose lankosi, ir vilniečiai. Ir reikia pasakyti, kad į šiuos rūmus neatsitiktinai kviečiami aukščiausio rango svečiai. Čia Niderlandų karalienė šventė savo gimtadienį. Čia buvo susitikimas ir su Condoleezza Rice. Net jeigu ir visiškai nesidomite tapybą, tačiau mėgstate saldumynus, jūsų širdis tikrai nudžiugs paveikslų galerijoje išvydus vieną paveikslo originalą. Salėje, kurioje eksponuojami žymaus mūsų tapytojų Kanto Rusecko darbai, ryškiausia romantizmo epochos atstovas tapyboje, tiek savo peizažuose, ir žiūrovai, matydami šį darbą, pjovėje, tikriausiai prisimena ir mato jį, jeigu ne muziejiniai salėj, tai bent nuvykę į parduotuvę ir nusipirkę dėžutę saldainių. Chodkevičių rūmuose įrengtos net 23 salės, kurios lankytojus žavi ne tik auksu žėrinčiais interjerais, bet ir aukso vertės tapybos darbais. Be nuolatinių ekspozicijų paveikslų galerijoje kaskart galite išvysti ir naujų parodų.